Varžybos sunkios, geros, daug emocijų. Paskutinis pasitikrinimas prieš čempionatą. Daug gerų momentų, tikrai tvarkėmės neblogai su jais. Kaip ir kiekvienose varžybose, tų mažų klaidelių padarėm, bet tai neišvengiama. Tai krepšinio dalis, nieks nepadaro nulį klaidų. Tai nežinau, jeigu taip žaisim, tai dar pagerinus kažkiek, kažkur, sakau, sumažinus kažkur dar vieną mažytę klaidelę, galim tikrai žaisti neblogą krepšinį. Techniškai viskas pavyko, ką norėjom, tą išgavom. Galbūt pritrūkom kelių sekundžių realizuoti metimą, man tas išmetė gan neblogą metimą, nepataikė. Nu, būna taip, kad kamuolys neįkrenta į krepšį. Tai nieko labai kažkokių klaidų nepadarėm, dėl to nepataikėm tik metimą. Mes visą gyvenimą buvom stiprus kaip komanda, tiek pat kur turim kažkokį mismečą, kur turim stipresnį, silpnesnį gynėją, ten ir atakuojam. Tiek pat Mačiulis gali, tiek pat Kalnas, Kuzminskas, visi galim pasibaigti prie mismečų, įvertinus situaciją, išskaitant varžovų gynybą, tai mes galim, sakau, mes stiprus kaip komanda, ne kaip viens ant vieno žaidėjai. Pirmoji pusė jis viskas susimėtė. Manau, Europoje geriausias didelis žmogus Europoje, tai tikrai nėra lengva prieš jį žaisti. Aišku, galėjom dar gal padaryti kažkur geresnį darbą gynyboje, bet įsimėtė gan sunkius metimus. Turim su to gyventi. Kaip pavyko išgyventi pertraukas? Kad visą laiką taip. Ačiū Jums. Thank you.